kartą mes lietuviai gyvai iš visos širdies trauksime tautišką himną, tautišką giesmę. Manau, kad mes jau ir mokame, ir šiandien, pavyzdžiui, prie paminklo nepriklausomybės Kalvarijoje be jokių muzikų visi vieningai tą padarė. Tai tas mus išmokino himną ir, manau, išmokino jau bendruomeniškumo būti, nes mūsų gretos didėja. Nežinau, pradėjom gal nuo 30 žmonių pirmais metais, o dabar, nežinau, kiek čia dabar yra, bet tikrai gretos išdidėjo. Vieną istorinį dievedis pasipuošė. Ką dar? Susitelkėme, nes mūsų labai didėja gretos šiandien. Neišvažiuojam iš Lietuvos, viena ponė sako, labai gerai, bet mūsų mažėja, ar ne? Ir ką daryti, kad mes neįsivaikščiotume iš tikrųjų? Vaikų daugiau. Ką jūs galvojate? Vaikų reikia daugiau turėti. Padėkojame Diemedžiui, kad mes buvome šiandien kvietinėje, netradicinėme renginyje, na, galima įvardinti performansas, kai ten įvairių veiksmų vyksta, kartais ir nesusivoki, kokį tie veiksmai, bet mes ten dainavome, mes šokome. Ten Mindaugo palikuonis. Atkeliavo ten Mindaugo palikuonis iš Ukrainos. Ten kuriamas filmas. Ne viskas mums buvo suprantama, bet mes vis vieną dėkėjome. Laikrodininkas, kiek valandėlių? Noriu padėkoti, grįžom į kvietkinę alaus. Už ką nori padėkoti Edmundas, mūsų poetas? Už tai, kad oriai vaikščiom po savo lietuvišką žemę. Jau lygiai. Aš iš tiesų labai džiaugiuosi, kad tiek daug susirinkom šiandieną. Džiaugiuosi, kad visi mylim Lietuvą, jie didžiuojamės. Ir dar ką norėčiau pasakyti, džiaugiuosi už tai, kad šiandien laisva, nepriklausoma Lietuva. Tai ačiū.
Aš irgi džiaugiuosi, kad Lietuva yra nepriklausoma. Mes mylim Lietuvą, gerbiam. Ir skiriam dainą. Nu va, ir susigraudinau. Taip pat dainą. Ir ateikė paukščiukė, nuo marūžių mažiukė, tai gražiai jį čiulbėjo, o galėlėj tupėjo, nečiulbė. Nečiulbėk ją paukščiukė.
svečius, ačiū visiems. Ačiū. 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 Ačiū.